Sveiki, čia bioharmonizacija, Dovydas Lukšas, holistinio sveikatingumo specialistas ir šiandien turiu 5 patarimus, kaip švęsti gyvenimą. Tai pats pirmas yra susitelkimas visiškai 100% į tai, ką darote šiuo metu. Pavyzdžiui, tai yra pasigaminti kavos. Galima bėgti, lėkti ir gerti kavą, bet galima daryti tą iš lėto. Galima pasimėgauti procesu, susimalti, pupeles paruošti iš lėto, užuosti aromatą ir gurkšnoti su pasimėgavimu. Ir toks paprastas dalykas tampa šventė. Antras dalykas – dėkingumas. Tai sugrįžti iš analizavimo, iš proto, iš stebėjimo ir taip toliau į pojūtį, į širdį. Ir prisiminti, padėkoti už kažką, galbūt nuo pačių smulkiausių dalykų, kaip tiesiog matymo, girdėjimo, iki dalykų, kas čia yra šalia, taip pat šeima, santykiai, tą, ką turite, tą, ką sukūrėte iki dabar. Sugrįžkite į tą dėkingumo būseną, tai yra apskritai vaistas nuo daug neigiamų dalykų. Dėkingumas sugrąžina į savo unikalią, savo tvirtą ašį, į šią akimirką, į grožį. Trečias dalykas, tai yra, jeigu užeina kažkoks tais kūrybinis pliūpsnis ar kažkoks žaismingumo pliūpsnis, tai tokiu atveju, jeigu įmanoma iš karto tą patirti, jeigu kažką norite sukurti, kažką norite padaryti ir įsiliekite į tą akimirksniu. Jeigu nepavyksta, tada įsidedat į kalendorių ir tą savo kūrybinį žaismingą aspektą turite išreikšti. Užsidėti kalendorių, taip tampate atsakingi savo. Ketvirtas dalykas, tai yra pasidalinti tą šventišką energiją su kitais, su jums artimais žmonėm, nes šventė tai yra iš tikrųjų dalintis tuo šventišką nuotaiką su kitais, tos energijos galima dar daugiau užkelti. Mūsų, beje, protėviai, jie švęsdavo labai dažnai, gamtatikiai, gamtoj pilna švenčių ir bendruomeniai tų švenčių daug. O kaip jūs norite švęsti, jau pasirinkite, gal jūs norite švęsti sąmoningai, o gal kažkaip kitaip. Čia jau jūsų sprendimas, bet pasidalinkite šventišką nuotaiką su kitais. Ir penktas ir paskutinis, tai daryti dalykus tiesiog, kas jums patinka. Tai ar tais daina, padainuoti, ar tais šokis, ar tais apsikabinti medį, ar tiesiog pabūti gamtoje. Jeigu jums tas patinka, tai tą ir darykit, švęskit gyvenimą, būkit savimi. Iki.